Scrivi il password. Hash per le dimmie userli. Start game, join server. Ok, server is your person light. Pradžiu pabandžiau su joystiku. Tok visai galima žaisti, bet vis tiek fainiau kažkaip su klaviatūra man. O, šernai ištaškiau gabalus su kuoka. Tai nu taip, tai dar neapsijungi. Aš dabar odas renku ir odas renku, žodžiu, geriausias. Norės treniruotis ar ką? Ai, žinok, neįdomu, tu geriau monstrus muši. Kitas dalykas, kuo tu į medį muši su rankom? Taigi neapsimoka, tu gi su rankom nieko nedarysi, tu gi su ginklais mušęs. Tai, nu tai kas, bet tu su rankom nesimuši, tai tas, kas iš to, iš tavo to skilų, jeigu tu jų nenaudosi. Jeigu tu nori, tu pasirink ginklą, kuris tau patinka ir jį treniruok. Nes, nu, bent jau taip geriausia, man atrodo. O, aš vandenį pasiekiau. Aha, aš kraštą pasiekiau. Jei išmokau plaukti. Nu, taip. Ta prasme neleidžia eiti. Tada mygtuką ne tą paspaudysiu. Tu atsidaryk paveiksliuką su. Tu žinai, kad tu gali pasikeisti mygtukus, jeigu to nepatinka. Bet jeigu ne ta patinka, gali pasikeisti. O, žuvis! Žuvis! Įdomu, ar galima. Kaip turėtų būti. Suradau šitą briedį, kuris užstrigęs buvo. Tai primušiau tik tai taip. Čia suprantu, kodėl aš nuo vandens damage'o gaunu. Aš kažkaip biškį labiau paplauk. Su kuo? Ar tu atsimeni kalbą, ar neperjungi? Ne, Windows ženklas. Space. Tau viršutinį reikia. Nice.
radau kažkokį flint. Tai prie vandens galima surasti flint. Ir man atrodo, su juo galima peilį pasidaryti. Peilį. Su peiliu, man atrodo, snyk labai gerai gausi. Dabar tiesiog eksplorinu. Gal žinai, kam gėlytės reikalingos? Gal paskui galima pasigydymus kokius daryti? Ai, tai kad aš. Tai ne tas žaidimas, kur reikėtų grįžti, man atrodo. Čia ne Minecraftas. Aš žinok, labai toli nuo bazės. Ir aš noriu flintą rinkti. Oh my God. Aš nebeturiu vietos jau. Man reikia grįždinėti namo. O oh ne, no, skeletonai. Aš man atrodo per giliai nuėjau. Skeletonai turėjo mane šaudyti. O ne. Kodėl? Okay. Ant galvos, žinok, neužsimesk medį, nes nebežą padaro. Jo. Galima taip, man atrodo, netgi užsimušti. You feel cold. O, ir aš net deglo neturiu. Galiu pasišildyti. Okay. Tai gal tu pasižiūrėk, atsidaryk inventorį, pasižiūrėk, kiek daiktų pas tave. Jeigu daugiau negu 300, tu tiesiog per daug daiktų turi. Tai tu numesk porą daiktų. Tai gal tu esi tiesiog perkrauta daiktais. Matai, kad tai prie inventorį yra skaičiukas.
Na, paskui bus kažkoks sesis. Tai mes, kai vandenį pasiekėm, galėsim plaukti. Man atrodo, mums dar nėra kur plaukti, man atrodo, mums dar ir ką yra veikti. Na, reikia treniruotis. Oh, come on. Aš bandžiau žemėlapį atidarinėti ir visiškai ne ten nuėjau. Visai net ne namo. Praėjau, žodžiu. Well, look to the bright side. Žemėlapį pravaliau biškį. Šiek tiek tas trys dėžutės palik man, aš ten savo bardako dadėsiu. Taip. Noriu. Ne, apačioj. Ok. Nu, man reikia kampo, kur aš galėčiau savo visą daiktus išmest nerušiuodamas, o paskui aš. Ok, tinka. Bet tada reikia padaryti vietelę, kur aš galėčiau tiesiog viską numesti. Cool. O tu nenori apačioje padaryti, man atrodo, būtų patogiau. Bet tai tik ten daugiau eiti. Porą žingsnių. O, labai daug. Tai, ai, tai aš dabar akmenų daug pririnkau, tai aš dabar kaip tik galėsiu palyginti. Aš jau matau namą. Tai gražų namą pastatė. Ir didelį, man atrodo, jau už ilgam užteks. Kaip duris uždarytas. Ai, ne visi. Gerai, kur aš galiu daiktus? Ai, čia galėjau, kai šitą išlyginsiu, čia daiktus galėjau sumėti. Gerai, o kur dabar galiu sumėti? Okay.
Okay, aš pagerinau mūsų bench. Dabar mes ten galim pagerinti savo daiktus, upgrade'us padaryti į antrą levelį. Ir upgrade'ai pigiai kainuoja. Okay. Pas mane baigėsi. Leather. Aš turiu šalmą. Aha, padariau iš elnių odos. Nu. Neturiu elnių odų, man su 5 reikia. Guli jos. Du, tik matau, o kiek reikia. Šešių reikia. Nu, ar trūksta. Pradžio, apačioj tu rūšiuoji, taip? Gerai, aš tada. Kur matau, kur pas tave sudėta, tada aš jų įdėsiu. Okay, aš sutvarkiau kampą. Aš siūlau apgreidinti savo daiktus, nes ir kapoja greičiau, ir daro viską greičiau. Tai eik į workbench ir paspausk mygtuką apgreid. Ten tau biškį medžio, biškį akmenų ir gan lengvai pasiapgreidina. Tai žiūrėk, jeigu reikia. Jo, pasižiūrėk, ko ten reikia. Pasižiūrėk, gal biškį iš dėžutės paimk. Kažkaip patinka aplink namus stomp ir tuos kamienus nukapotus irgi nuimti, kad gražiau būtų aplink namus. Miškiniai padarai labai nemėgsta, kai medžius kerti. Kai medžius kerti, jie atbėga. Man atrodo, jie nemėgsta, kad medžius mes kerpam su žirklėm.
labai. Gerai, tai gerai, tada aš medžius tą palieku, aš eisiu tada uodų ir briedžių medžiot, nes mums to reikia kaip ir labiausiai reikia. Ai, okay. Tai atsimink, kad aš pataisiau jau namus kaip ir. Žiūriu, ar galiu dar labiau palyginti. Mūsų stogas sulūžo. Tu nenori langelį susprogdinti. Mūsų sekantį apgreidą padaryti reikia labai daug odų ir reikia 15 flint. Wow, labai daug visko. Žodžiu, reikia odas rinkti ir flint rinkti. Tai aš dėl flint eisiu prie vandens tada, nes mato, ten jų daugiausiai. Gerai, tai aš čia kam. Palauk, ai, tu čia. Tada čia į šitą pusę pastatau porą spinę šitų. Nu, žodžiu, pastatau ir tenai pasitvarkysiu. Gerai, nu aš čia noriu turėti vietą, kur aš viską numetu, ko man nereikia, kad nereiktų su galvos ir gaišt laiko, o paskui susirašiuosiu paskui. Fine. Gerai. Aš esu pasiruošęs adventure. Daiktai visi išimti. Armor padarytas. Daiktai sutaisyti. Kaip? Per daug dalykų ką turi. Aha. Nežinau, ten kur blogai užlipti, ką ten padaryti.
Reikia matyti pažaisti ir tiesinti, bet man kažkaip nesigavo. Taip, biški. Pabėgo šiaurės kur. Mes užšlapom. Jeigu va naktis ateis, man atrodo, mes pradėsim labai stipriai šalti. Kažkaip visai briedžių nerandu, nesuprantu. Kodėl? Aš tik išėjau. Ir aš kaip tik prie vandens. Tai kas lietus? Tegu jis būna. Noriu briedžius pamedžioti. Žodžiu, jeigu briedžiai tave mato, jie pradeda labai stipriai bėgti. Labai sunku tada jas pagauti. Nori gyventi, spėju.
kažkokį bokštelį radau su skeletonais. Reikia gerai. Brūni skeletonai. Jie muša vien kitą. Jie taip stipriai vane turi mušti, kad trauko ir vien kitą pataiko. Oops. I'm almost dead. O, taip padaryta, kad jeigu jie viens kitą taip muša, nu, žodžiu, jie gyvybių nepraranda iš tikrųjų. Matyti, nu, čia padaryta, kad neatšytintų žaidėjai. Padaryta gerai, manau. Gerai, aš čia pasidarysiu. Kaip? Kas fiš? Ką fiš? Ne. Bones? Ne, nėra gal lizard tail koks nors. Nu, žodžiu, jį galima iškepti. Gali iškepti, jeigu nori. Save. Aš dabar surinksiu mums reikiamą flint. Ir Black Forest. Man atrodo, kad tos be abejo. Because I'm Viking. I need adventures. I need to prove my worth and kill monsters. Actually, I'm doing pretty well. Mane trys miškiniai užpuolė ir aš jau du užmušiau. Nes jie laksto ir bijo ugnies, man atrodo. O, bosas! I'm running away. Jeigu aš jį pabandysiu pašaudyti, o jis prie pat manęs.
Я бью вниз. Jep, primušiau miškinį basotą. Va, biški, jo, nes jau ugnies bijo ir laksto aplinkui kaip durniai. Armor Champion. What? Oh, it's cold and I'm wet. Turiu ugnies, aš pabandysiu pasišildyti. Miškiniai labai gerai dega. Nu ten tie monstrai miškiniai. Jie labai gerai dega. Gal net ir dar geresnis ginklas. Okay. Something with green eyes.
I don't want to die, that's why. I'm super careful. Ir aš gerai valgau, aš du dalykus visada valgau. Ir jeigu aš patysiu, kad dar didesnis pojus, aš tris dalykus suvalgysiu. Nes tada daug ir energy turi, ir šitą. Ir gyvybių daugiau turi. Oho, aš mirštu nuo vandens. Tai gyvybės liko. Man atrodo, jeigu į šaltą vandenį įlendi, pradedi mirti. Čia, nu, aš negali tiesiog nuplaukti į kitą salą. Daug ko, kokį ženklą. Yra mitukas meto. Kokį per visą ekraną mepą nori daryti? M raidė. Like map, come on. Aš tą, žinai, ką darau, aš visokius surandu. Ok, so mane apnuodijo. Kaip su mane dvi gyvybės. Ir I'm so dead. But I'm not dead yet. Don't want to. Ir pradėjau per didelį atstumą šaudyti. Taip kad aš pasikydžiu atgal. I'm not dead. Sorry. For disappointing you. Įdomu, galima su lanku paukštį nušauti. Savo žuvį. Jeigu aš pamatysiu paukštį, pabandysiu nušauti. Ką tokia?
What the hell? There is a jet coming at me and throwing rocks. Yep. So out of here. Dar šernas prilipo. O, jis žiūrėti susimušė su. Wow, aš su strėlė pataikiau ir laiką scratch padariau. Okay, I think this is the best place to like eat everything. Pusę gyvybės nuėmiau. Žiūrėti. Gerai. Jau truputį kilim. Kaip faina, kai tris maistus suvalgai, nes daug gyvybių turi ir daug energy. Aww. Ką darom? Su durklu užbušiu. Ups. Pusė gyvybės su vienu akmeniu nuėmė. Wow. Šešiolika gyvybių.
Kai jisai beveik miręs, nu kamon. Kaip gaila, kad lankas sulūžo. Ai, ai. Ką tu nori? Paukštis čia prilipdo, dar kažko nori. I killed it. I killed Jetty. I think it's Jetty. Wow. I got troll hide and coins. You have been invaded. Monsters will lay siege to your camp from time to time. Does not guarantee you victory in this situation. Build strong defense to weather out a storm. Tu gini? Apgini mūsų bazę? So, what can I say? You are awesome. Okay, aš turiu idėją pabandyti pasistatyti bazę nuo namų, tai nu, daiktams susidėti ir pasitaisyti daiktams. Aš pasižiūrėsiu, ar man pavyks. Gal tik toli tos bazės, nes statyti galima tik tai per tam tikrą atstumą. Ten, kai tu esi prie bazės, ten taip parodo tokį lanką.
Statau dabar testinę bazę. Pasižiūrėti, ar galima tokį tašką pasidaryti, kur daiktus pasidėti, pasiteisyti. Ir man įdomu, kiek mažiausiai reikia pastatyti, kad nu, jinai veiktų. Aš galvoju, gal čia gerai būtų ir lovą vieną pastatyti. Na, nu, žinai, kad galima būtų checkpointus tokius pasidaryti, jeigu labai toli nuo namų nueini. Kai pasistačiau lovą, einu miegoti. Dabar gal naktis? Einu miegoti abudu. Praleisim tada naktį. Kaip faina idėja, jeigu numirsim dabar kažkur netoli. Bus čia patys netoli, nereiks bėgti labai toli. Aš gal ir dėžutę pasidarysiu.
O ką padarei? O kokias jas ten padarei? Geras sienas yra gerai. Grįžtų namo daiktus pasidėti. Tu medžių daug turi? Man reikia strėlių daug pasidaryti. Mažoka. Aš norėčiau arklį turėti. Jo, kai didelius atstumus eini. Nežinau. Kryždėjai taip pat apie uogų ūkių randu, tai dar kažką. Mes tai grybų mažokai turim, įdomu, kaip pasakyti, kad būtų daug grybų. Nes mes turim mėsos, uogų ir grybų. Ir kad būtų daug gyvybių, reikia visus tris suvalgyti. O grybų turim nedaug. Ai, ten tas varlių uodegos tas.
Tai kažkokie varliagyviai jo prie balų būna. What happened to our base? Defense? Nice. O kas tave puolė? Kas čia atsitiko? Tai gerai, kad namą nesugadino. Tau padėt? Aprilį. Stovėk, norės. Jeigu nori. Tai eksplorinimo metu daiktus renkiesi, o jis atsakys. Kai dviese eini viens kitam vos nekliudai, ne? Nes tada dažnai, kai atskirai, gauna tik, kad geriau apsimoka atskirai. Kas esi sugedęs tavo, tai ko tu nepasitaisai? Taigi pasitaisyk savo kelnes. Ne, aš nedėjau. Ir tavo pasitikrink, gal tu netyčia padėjai. Galim. Trovaitė. Miegoti, ne? Einama. Dar daiktus deduosi. Gerai, aš tik. Ai, trūksta mums ir flinto, ir odų trūksta, visko trūksta. Aha. Gerai, aš tik tai iškepsiu savo uodegas, aš porą uodegų pasiimsiu. Okay. Aš tada viską iškraunu. Ai, va, aš matau, aš dvi mėsas tada pasiimsiu.
visą kitą čia sumečiau. Troll, atsimeni, čia buvo trolis, kurį užmušiau. Aš pamečiau Flint. Kur aš jį padėjau, nerandu. Fordu. Žodžiu, man viską reikia apdėtinti, kad efektyviai veiktų. Aš galiu padaryti ietį, bet nežinau, ar noriu. Man kažkaip labiau norisi apgreidinti bazę kuo greičiau. Gerai, ieties dabar nedarau. Aš noriu pagreitinti gerinimą. Oh. Girl on fire. I didn't do anything, but you did it. That's what you did. I didn't do anything. It's your job. Būtų gerai pasidaryti sign, kur parašyta būtų, kur yra kas, nes labai ilgai aš pateikiu. Tu jas moki pasidaryti? Tools. O ką kainuoja įdomu? Kainuoja. Ai, ne, negaliu. Kažko. Cool. Aš žinau. Reikia sudeginti mėsą. Ir tada gauni kaulą. Jep. Su kaulu.
Vieną kol ir du būt. Ava. Nu gerai, aš esu ready explore. Čia dabar pusė. Gerai. Briedži, briedži, kur jūs esat? Lįskit. Shift. Ką turi minti? Nesuprantu klausimą. Aš tipo po vieną imti. Pusę. Su shift yra pusę paimti. Tipo kaip keisti. Ne, žiūrėk, paspausk shiftą ir tu galėsi įvest, kiek tu nori paimti. Gali paimti 10, 5, kiek nori. Shift ir klik. Nu, kodėl man pavyksta? Oh. Išmeta. Ant žemės. Uogas išmečiau. Jo, shift. Ai. Control, jeigu su control paspausi, išmes ant žemės. Nice. Mums reikia šernų ir briedžių labai stipriai. Pradėjau mūsų pirmą bosą. Ten kur. Aš kiek suprantu. Čia parašyta, kad reikia medžioti tipo kin, tai tipo vaikus. Reikia briedžio vaikus medžioti.
tada padaryti paukojimą kažkokį. Tai aš spėjau, kad čia briedžio trofis reikia dėti. Ir man atrodo, tada bus bosas. Nežinau. Kol kas tai aš paimčiau truputėlį ir neimčiau daugiau. Ką daryt? Jo, reikia, kad jis tavęs nepamatytų. Ir šiaip žinai, kaip lengviausia su strėle nušauti. Lanką pasidaryti reikia. Ką tokie? Tai reikia pasidaryti. Ką tokia? Ant žemėlapio rodo zoną, kai tu čia. Tai jeigu medau, tai medau. Jeigu dark forest, dark forest. Laukai. Saurių. Kaimo gal kažkas čia gyvena? Kodėl? Baisu? Tai to reikia susitreniruoti. Gerus weapon pasiimti, pavyzdžiui, lanką ir treniruotis mušti. Tada pasidaro nebebaisu, kai tu nebijai. Jeigu monstras išlenda, tu jį gali primušti ir viskas. Žodžiu, paskui briedį nusibodo. Bėgiot. Yra vienas briedis ir laksto aplinkui, ir aš jį šaudau ir nepataikau, ir jisai laksto. Dar vieną trolį radau. Pabandysiu.
Nice. Žodžiu, su pagerintu lanku trolį užmušiau tik tai taip. Well, I'm entering Black Forest. Well, you need to explore stuff too. Whoa! Struggle for me. Oh! I have one. Mane užmušė skeletonas su žvaigždute. Nori su manimi, ateinam. Man kaip tik padėsi nueiti iki daiktų savo. Super. Gerai. Einam, pamiegosim gal dabar. Aš miriau ir aš kaip tik bazėje. Man tik tai ugnies reikia, tiek pasidarysiu. Okay, I'm ready. Ar tu nebijosi požymiai su manimi? Pabandau porą žingsnių kažkaip įeiti į požymį. Jo, palauk, mano daiktai kažkur čia. O tu ant žemėlapio kažkaip mane matai, ar tik tai jeigu aš su šviesa? Mes vienas kito nepamesim. Jeigu grybus arba uogas surasim, tai reikia būtinai paimti.
Ne, tiek tos nepakeliui. Šiu. Reikia būtinai bent vieną daiktą palaikyti, kad gyvybių daugiau būtų. Trys, o, tai prabanga. Gal Šri Lanka? Paukštė, a, ne iš esmės nušaut. Norisi paukštį nušaut. Šernos, come here and die. Oh, come on, I said come here. O, varlė. Matai, varlė? Kill it. Kill it. Kill everyone. A, jis bijo ugnies. Va, dėl ko jis bėga nuo manęs. Jie, varlių uodegas. Ką varom? Make it wet. Įdomu, kaip sėklas auginti. Briedis! Mes sėklų lyg tai biškį suradom. Aha. Kas toks? Kas toks? O. Šio, taigi aišku, kad Black Forest. Taigi mes einame į Black Forest. Keep up! Okay. Žodžiu, toks planas. Aš atbėgu, pasiimu savo daiktus ir bėgu į šoną. Tada skeletonas tave užmuša, o aš ateinu su visais savo ginklais ir padau revenge. Toks planas. Toks gyvenimas. Aš tau darau damage'ą. Ai, tai fainai. Ai, reikia. Ne, nedarai. Nu, labai gerai, nes friendly damage labai būtų nefainai. Taip, palauk, čia jau kažkur netoli, žinau, atsargiai. Va, čia mano kūnas. Matai? Pasiimsiu savo daiktus. Wow, aš miriau. Oh, come on, o tai kodėl aš numiriau? Jaisi. What do you think? Aš matau, jo, aš, jeigu tu nebijai, gali tiesiog šitą, nu, aplinkui taip atsargiai, bet ne iki Dark Forest, eik į šitą eksplorinti tiesiog. Kaip aš numiriau, nesupratau, kodėl aš numiriau. Nuo vieno smūgio.
vaikystė. I'm running. Iš tikrųjų, tai du daiktai, kuriuos rankoje laikiau, trukdė man paimti greitai savo daiktus. Ir aš ko ten sukrepšiau, kažkaip prišoko ir mane numirė, numušė. Okay. Gal aš buvau tiesiog jau apdaužytas baloje ir mažai dėl to gyvybių turėjau. I thought these are max. Not sure if I should left. Is it safe? Almost. Gal požymiai dar neina, man tai biškai baisu. Ar bandom? Matai, kai problema požymiai, jeigu požymiai numiršti, greičiausiai daiktų nebepasiimsi. Todėl, kad, nu, jeigu ten ypač ant kokio praėjimo miršti. Kaip durnai padaro, nesumeta daiktų į krūvas. Tai, žinai, nesumeta grybų prie grybų, uogų prie uogų, medžio prie medžio, paprastų tokių dalykų nepadaro. A ne. Pas mane tai nelabai vietos yra. Kokiu čia tau daiktų duoti? Ar nereikalingus daiktus tam metu? Ok, išmečiau nereikalingus daiktus. Žiūrėk, varna kažko nori. Ten sako, kad bus daug treasure. Einam? A, gerai, tu imk ugnį, o aš būsiu gynyba. Vai, tu imk ugnį, aš būsiu gynyba.
Mums reikia šviesos. Ne, tai tu imk kokį nors ginklą ir ugnį. Paspaustam ugnies ant deglo. O, gerai. Aha. Taip, tai palauk, aš suvalgysiu ką nors. Taip, einam atsargiai. Kaip okay, bėgam iš čia. Bėgam. Bėgam. Bėg, bėg. Are you killing them? Okay, good for you. Tuos grybus galima šviečiančius imti. O, žiūrėk, ant žemės guli daiktai. Man irgi reikia atsigydyti, nes aš labai mažai gyvių turėjau, dėl to man reikėjo bėgti. Tu tris daiktus pasiimsi? Vėl, kad čia žemėlapio nėra. Nu, kiek pasakyti? 46, 50. Einam pabiški. Tu būsi laisvas, aš be tavęs nematysiu. Ghost. Mes mušam ghost. What the hell is that? Kažkokį tai rubį. Kažkokį kor kažkokį radom. O, kaulų, kaulų labai reikia. Okay. Nice. Einam pabiškį, bet einam atsargiai. Ir man atrodo, šitoje pusėje mes viską išvalėm. Čia. Tai žodžiu, mes išvalėm kairiai pusėje viską. Einam į dešinę. Atsargiai. Aš miršiu, miršiu, man reikia bėgti. Kaip tu tiek daug damage darai, nesuprantu. Mane viskas sutilpo iš dėžutės. Palauk, ateik čia. Davai, biškit tau daiktų numesiu. Kad mums nereiktų tų pačių daiktų nešioti. Darau su tavimi. Sutilpo tau viskas? Gerai, einam. Žiūrėk, reikia mums kažkokią taktiką paimti. Imam, žinai kokią taktiką? Einam po dešinę sieną ir bučiuojam dešinę sieną. Tada jeigu mums reikės bėgti, bėgsim. O, nu, atvirkščiai. Gali daiktus iš tos dėžutės paimti. Tu iš tos renki. Ok, einam po dešinę sieną. Gerai, gerai, gerai. Saugo. Saugo nugarą. Da, taip. Žiūrėk, čia treasures. Ei, einam po dešinę. Skeletonai. I'm doing my best. I don't get you. Why you so not dying? Man reikia jau suvalgyti.
Pradžioje reikia eiti tokius dalykus būtinai, būtinai maisto turėti. A, iš dėžutės paimk daiktus. O, pony pointers. Va ten, va, aš matau, pony pointers. Skeletonai bėga. Einam primušti, man atrodo, reikia jį. Ar kažką padaryti. Jo, primušti reikia. Mes jį sulaužėm? Nice. Sulaužėm spawning point. Man atrodo, jis pastoviai spawna. Gilio, gali šitą paimti? Nes šitos aš tau palieku. Su juo galima kažką padaryti. Wow. Nežinau. Amber Pearl kažkokia radau. Žodžiu, imk visus šitos treasures. Treasure girl. Einam dešinę, taip? Bučiuoja dešinę sieną. Kaip pas tave su gyvybėm reikalai? 26? A, ok. Kaip pagi. Pap, man reikia ginklus pakeisti. Šviesa. Man atrodo, mes viską čia padarėm. O, dar šitas duris radau. Nieko, nu, tik tai su šviesa. Šio mes padarėm, good job. Išvalėm šitą požemį. Nice. Ir radom naujų dalykų. Ja, vagilė, teamwork. Atvarėm dviese ir padarėm, matai, aš vienas būčiau nesusitvarkęs. Nu, čia, bėčiau vienas. Ką darom? Varom į bazę, pasižiūrėt, kokių daiktų gavom. Tai bėgam į bazę ir tada baigsim žaidimą, jo? Buvo 2 min, dar reikia miegot, tai taip. Tu paskui mane eini, o kaip? O, naujas. Erocis. Reikia pabandyti savo sodelį padaryti. Fire! Sudegė. Good job. Yep. Man atrodo, mes daug daug kaulų pririnkom. Tai aš dabar galėsiu savo kuoką pagerinti. Man labai patinka su kuoka mušti. No, I feel cold. Įdomu, ką daryti, kad nesijaustum cold. Greičiausiai reikia iš odų kažkokių. Ne, greičiausiai iš odos, ten meškos odos, arba šiltus rūbus reikia pasidaryti. Čia matai mešką. Wow, geras.
Аж за днем начал так. Jo, tai kas man čia liūdna, tai kad mes vienas kitam žemėlapį nematom. Aš mačiau kažkokį pingą. Nu, ta prasme, mes kažkaip galim paspausti ir žemėlapį ir vienas kitą pasikviesti. Adoj, kant, jampau, varvelauk. Oi, okei. Okay. Frogs! Jie bijo ugnies, tai jeigu nori jų žudyti, reikia ugnį išjungti. Su ugnim norėjau pasakyti. Nice. Namo! Kas buvo? Energy. Mano visas maistas baiginėsi. Nu, gal aš kaip nors iki namų jau nubėgsiu. Šitiem tai kaip bėga nuo ugnies. Smash. O kas atsitiko, kai bazė užpuolė? Gyvūnų? Ar tų miškinių? Kiek jų ten buvo? Bet tu susitvarkiai? Nice. Girtas. Ui. Aš mokinu zigzag skylą. Apsisuk galvą. Skylas. Eik kaip kvailys. O, mano džempas jau 16 lyja. Nu, pasakyk. Čia. Mano snyk 4, ran 16. Aha, вот ты типика. На 3-ка. На 2-дешку. Devyniolika. Blocking 3. O klaps 19 man nepatinka. Ir baus pas mane 10, suim 3. Tada aš turiu knives 8 ir spear dar kokias nors. Mushroom? Wow. Mushroom eater. How could you?
Nu, į tas pavojingas vietas ir bosą irgi būtinai eisim dviesi. Man patinka, kai tu daiktus surūšiuoji. Kur tu padėjai Skeleton Bones? Okay, thank you. Pasidarysiu geresnį klubą. Nice. Ne. Gerai, aš visą savo štampą sumetu. Thank you, you're the best. What the hell is that? Kažkoks nektrofė. Kažkoks trofėjus. Dvidešimt, wow, kiek pas mus. What is that? Mes naują dalyką kažkokį suradom. Žiūrėk, plaukas paskaitysiu. Charcoal kiln. Man reikia 20 stone ir galiu pastatyti mūsų stone. Man atrodo, šitas metalą mums leis daryti. Wow. Davai, kur statom, jis yra labai didelis. Man atrodo, reikia pastatyti lauke kur nors. Pala, kur čia daugiau vietos. Gal. Gal va čia naiva kampe. Dai, čia kampe pastatau. Ne? Exactly my feelings. O ką su juo galima daryti? O ką su juo galima iš vis daryti? O ką jis iš vis daro? Nesupratau, o tai ką su juo daryti? Ai, va. Dėjau šitą wood ir jis pradėjo degti. A, man atrodo, žinau, jisai, man atrodo, charcoal mums darys. Yes, jo, žiūrėk. Nu, įdedi į jį medžio ir jisai padaro čerkau iš medžio. Žodžiu, pas mus atsirado kaip. O ne. Smelter, naujas daiktas. Neužteko šitų kor. O, oh, well, reikės dar vieną požymį gilę surasti. Suras. O ką jie ką nors daro? Duoda? Interesting. Šiek tiek nežinau. Kas yra core wood?
Viskas pas mes susitvarkiau viską. I'm ready to go. Einam miegot. Negalim miegot. Nu ką, čia baiginėjom. Nu dabar žinau, jau reikia jau miegoti. Tai, you doing, you finish next time. Tai, čiau, baiginėjom, ne, giliai, tai, baiginėjom, nereikia taip už, nereikia, dar, ten. Thanks for game.